pusę valandos kalbėjotės, ar ne? Na, tai apie ką? Ar jums turėjot klausimą? Aš asmeniškai norėjau išgirst, kokie mano teiginiai yra netinkami šiandieną sakyti viešai. Man buvo pasiūlyta paskaityti, ką ten spausdina kažkas, kas mane interpretuoja kažkokios užsienio šalyse. Aš vėl klausiu, tai kas konkrečiai netinka? Atsakymą aš negavau. Skaitykit, kaip ten jūs cituoja, kaip iškraipo. Nu, tada aš sakau, tai jūsų tą ataskaitą vakarykštį irgi cituoja. Ir cituoja įvairių šalių, tame tarpe Rusijos šiandieną televiziją. Cituoja, galbūt iškraipo. Tada aš vėl klausiu, tai pasakykit, ką aš galiu šnekėti, ko aš negaliu šnekėti. Tada jis sako, mes jūsų nieko nekaltinu, bet jumis naudojasi. Tai aš taip ir išeinu, nežinioj paskendęs. Negavau nei vieno konkretaus atsakymo. Jie sako, kad mūsų nieko nekaltino, tai tada sakom, ko jūs mus šmeižiat. Jie sako, kad nešmeižiam, nu aš sakau, kad jau žmonės taip supranta. Vat maždaug taip. Na, žodžiu, pokalbis. Tiltai nebuvo nutiesti. Tiltai nebuvo nutiesti. Dar sakysiu gal. Mano labai paprastas klausimas. Ar aš dar galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, aš noriu būti Lietuvoje šeimininku? O taip kaip anglai. Anglai šiandieną išsireikalavo iš Europos Sąjungos įvairių savo privilegijų. Klausiu viršininko. Ar aš galiu, pavyzdžiui, reikalauti to paties, ko reikalauja Kameronas? Atsakymo nėra. Tiesiog, taip sakant, jumis, žinokit, kad jumis pasinaudos. Tai Kameronu irgi naudojasi. Ir šiandieną visi cituoja Kameroną, cituoja tos visus anglų reikalus. Svarsto, ar sugrius Europos Sąjungo, ar nesugrius Europos Sąjungo. Išeitų, kad mes šito negalim daryti. Anglams galima, o lietuviams ne. Pratesant apie tą naudojimą, ir jūs pats pastebėjot, kad labai dažnai esat cituojamas Rusijos žiniasklaidoje. Nu, aš nestebiu, gal ir esu cituojamas, vadinasi, aš turiu ką pasakyti. Bet ar tai blogai? O aš ir norėjau sužinot, kurie konkrečiai teiginiai yra negeri. Aš niekur, pavyzdžiui, nesakau, kad mums reikia jungtis prie Rusijos. Priešingai. Taigi mano šūkis nuo 92 metų. Ne į rytus, ne į vakarus, o tik čia, dabar ir visada. Tai aš ir klausiu to viršininko, tai kur jūs matot va tą mano prorusiškumą? Atsakymų nėra. Gerai, tai ką dabar toliau darysite, negavęs atsakymą? Nu, nežinau, belieka kreiptis iš tikrųjų, svarstysim kreiptis į teismą, kad užmeištų. Užmeištų. Nu, tiesiog nėra kito kelio, nes neina visiškai į jokius kompromisus. Ir su visu nepasako nieko konkretau.